Sveiki, čia Čezarės ateljė. Šiek tiek suvėlavau su sausio ir vasario mėnesio knygų apžvalga, nes tiesiog neturėjau laiko, neradau tinkamos progos papasakoti apie knygas, tai perskaičiau ne taip daug, sausį 4, vasarį 3. Dauguma buvo iš bibliotekos. Tai gal ir pradėsiu būtent nuo sausio, tai pirmąją knygą, kurią perskaičiau, tai Tarnaitė stebi, daviau 4 žvaigždutes. Taigi, ten tęsiasi būtent Tarnaitės istorija, šį kartą kaip jinai jau vyrą turi, tą Enzą, ir vaikus, ir kaip tenai vyko su kaimynais jų. Tai man patiko būtent šita autorė sugeba tiesiog prikaustyti, suintriguoti ir, kas yra. Tai va, autorė man tikrai labai patinka, jau visas jos knygas perskaičiau, kokios yra lietuvių kalboje, ir daug kas sako, kad jos banalios, kad populiarios tokios, bet aš tame nieko blogo nematau. Nes man tikrai, aš trilerių nemėgėjas esu, pas mane nelabai rasite trilerių, aš juos iš bibliotekos pradėjau imti, tai patraukė šiek tiek ant trilerių žanro, tai susidomėjau būtent ir šitą autorę, manau, tokie lengvesnius trilerius rašo, jie nėra tokie baisūs. Na, antroji knyga, tai jau čia iš mano bibliotekos, tai Agnės Bausienės Nepadorūs žodžiai. Tai labai patiko šitą knygą. Aš visas jos knygas tikrai dievinu, nes jos tokios lengvos, skanios, greitai susiskaito. Žmonės jai rašo blogus komentarus ir blogus atsiliepimus, kad tai banalios knygos. Na, ko jūs norite iš meilės romano? Jisai yra skirtas atsipalaidavimui. Taigi, ir šitoje knygoje yra pagrindinė veikėja rašytoja, kuri per pažįstamą Facebook'e susiranda knygų klubą, kur reikia skaityti turtingiems, įtakingiems vyrams savo kūrybą. Na ir aišku, prie ko tas priveda ir kaip baigėsi, turbūt ir taip aišku nuspėjama. Na taip, knyga nuspėjama. Bet aistros ten tikrai netrūko ir tikrai labai karšta knyga. Na, toliau skaičiau Vergas. 3 žvaigždutes tik daviau. Na, kaip čia pasakyti, pradėsiu nuo pradžių. Tiesiog vyras, vartojęs narkotikus, atsiduria komos būklėje ligoninėje ir jau jį nurašė visi. O jisai viską girdi ir mato. Kodėl man šita knyga, ir jisai su sielos vedliu kažkokiu viduje kalbasi. Kodėl aš daviau tik 3 žvaigždutes, nes paprasčiausiai dėl to, kad aš tos knygos neatsiminsiu. Taip, ten gražių frazių labai yra, tokių skambių, bet dauguma man jos girdėtos, jau nuvalkiotos gan. Na, aišku, gražiai skamba kaip sudėta į tokią istoriją su veikėju, bet aš tikrai tos knygos, aš jau dabar net nebeatsimenu beveik, ką ten pasako ir kas ten buvo. Toliau, tai mano psichologijos knyga ir vienos Kuršėnų mokytojos, tai medicinos istorijos šaknys Šiaulių rajone. Buvau pristatyme šitos knygos,
Tai tikrai labai turiu daug ką papasakot apie šitą knygą. Tai pirmiausia, kadangi mano močiutė buvo laboratorijos vedėja ir vaistininkė, mama buvo seselė, senelis direktorių 2 vairuotojas, tai aš pažinojau visus tos gydytojus, seseles. Ir toje knygoje istorija pateikiama nuo tokių senovės laikų iki dabartinių, kaip visa medicina Šiaulių rajone vystėsi. Tai pamatyti nuotraukas tokias iš senesnių laikų ir naujesnių buvo labai įdomu, net savo močiutės nuotrauką radau vienoje. Tik pavardė blogai užrašyta, tiesiog negerai užrašė. Bet tokios knygos mes iš tikrųjų dar neturėjom. Ir labai džiaugiuosi, per pristatymą taip pat rodė nuotraukas ant sienos ir mačiau savo močiutę, tai taip, susigraudinau, aišku, vis dėlto šeimos narys, dalis istorijos būtent, ir tikrai man labai patiko šita knyga. Taip, prisipažinsiu, taip, nuo pradžios iki galo aš jos neskaičiau. Man svarbiausia buvo nuotraukos ir, aišku, šiek tiek permečiau akimis, paskaičiau, susipažinau su ta istorija, bet taip nuodugniai, nuosekliai tikrai prisipažinsiu neskaičiau, nes labai smulkiai prirašyta. Ir ten reikėtų nagrinėti, o dar mano senelis norėjo skaityti tą knygą, tai kad bibliotekoje eilės nesudaryti, norėjosi greičiau grąžinti. Kita knyga jau iš mano bibliotekos, angliška, tai The Little Book of Cat Magic, Deborah Blake. Taip, čia raganavimo knyga. Tiesiog skaičiau tokią nuobodžią knygą, apie kurią kaip tik po to ir pakalbėsiu. Ir norėjau kažkuo atsigauti. Tad paėmiau šiek tiek ir kitą kalbą, ir kitokį žanrą, ir net negrožinę. Tai šita knyga man labai priminė kitą knygą, Cat Magic, kur irgi kažkuriam video pasakojau ir skaičiau. Tik čia paveikslėliai tokie nespalvoti. Pavyzdžiui, kačiukas su žvake. Tai burtų yra apie kačių dievus, apie gyvenimą su katėmis, kaip pavadinti savo katę, apie familiarus, apie katės sveikatą, apie meilę, apie laukinės kates. Viskas apie kates ir magiją susieta su katėmis. Taip, labai patiko. Tikrai gera knyga, kas domisi magija, raganavimu. Tai ir jeigu turite katę, tai tikrai rekomenduoju. Dabar ta knyga, dėl kurios aš buvau praradęs visiškai norą skaityti. Tai Leslie Wolf Ligoninė. Daviau 3 žvaigždutės čia su magaryčiom. Ką aš galiu pasakyti? Visa knyga, kaip aktorė, kurią užpuolė, sužeidė ir apibintuota visas veidas, akis su bintais, nieko nemato, tik tai girdi ir guli ligoninėje. Aš nepasakosiu iš tikrųjų, kaip ten buvo, ar ligoninė, ar ne. Jau čia turėtumėt paskaityti, bet tiesiog guli ligoninėje ir galvoja, kas ją užpuolė. Visus įtarinėja, jai amnezija, dar tuo labiau nieko neatsimena. Tikrai nuobodi knyga buvo, labai. Tokia lėtai skaitėsi, nors tie skyriai ir trumpi. Bet nelabai man patiko. Ir paskutinę knygą aptarsiu, kuri tikrai patiko ir tikrai greit susiskaitė, tai Indrės Vakarės Gražuolė ir pabaisa. Visos man šios autorės knygos patinka, vienos tik nesuskaitęs, kuri vadinasi Nebijok.
O čia naujausia autorės knyga. Tai tikrai švelni, graži, šiek tiek tos aistros yra. Bet tiesiog mergina grįžta į mažą miestelį netoli Baltijos jūros, kur bažnyčioje pamato savo buvusį klasioką. Tai ir jisai suraišė ant akies, ten buvo tokia tragedija, nepasakosiu, aš nenoriu spoilinti. Ir, savaime suprantama, kas tarp jų įvyksta ir kaip baigėsi. Jau čia nuspėjami tie meilės romanai, bet tikrai graži istorija. Ir ant viršelio vakatukas yra. Ir yra ten tas katinėlis knygoje, man labai patiko, kad autoriai įdėjo kačiuką. Dar didesnį balą pakėliau knygai, tikrai iki 5 žvaigždučių. Tai va, man tikrai patiko, lauksiu kitų autorės knygų. Na va. O dabar ką skaitau? Dabar jau pusę perskaičiau naujausios Larissos Pel Pavojingas meilės romanas. Lėtai skaitos iš tikrųjų ir skyriai ilgi. Bet labai įdomi, tikrai duosiu aukščiausiai vertinimą, nors žinau jau, nuspėjau, kas bus pabaigoje, bet dar pusę knygos liko, tai pasimėgausiu. O po šitos skaitysiu šiandien, gavau, ką tik nesenai parsinešiau už pastomato, tai Andrėjos meilė stipresnė už kerus, jau nuplanuota toliau skaityti. Beje, autorė pati kūrė viršelį, su dirbtiniu intelektu. Žinau, kad daug kas burba ant to dirbtinio intelekto viršelių, o aš kaip tik palaikau ir man netrukdo. Taigi, ne viršelį skaitai, o svarbiausia, kas parašyta knygoje. Beje, gražus viršelis, nesvarbu, kad panaudotas tas dirbtinis intelektas, dabar daug kas jį naudoja, aš taip pat savo knygų viršeliam jį naudoju. Ir nieko tame blogo nematau. Svarbiausia, kad knyga būtų jau parašyta žmogaus. Tai va tiek. Aptariau 2 mėnesių knygas. Ir toliau skaitysiu. Tikiuosi, dabar po tos ligoninės atsiras didesnis noras skaityti, nes ta ligoninė tai mane pribaigė negyvai. Tikrai tokia nuobodi buvo knyga, pasakau. Kankinausi, vieną kartą prasitęsiau bibliotekoje, dar buvau 2 knygas pasiėmęs, bet jau ir tas nunešiau, galvoju, nebespėsiu per tą ligoninę. Tai va, o daugiau planuose dar bus matyti, ką toliau skaitysiu. Dabar po kol kas šios 2 knygos, kurias parodžiau. Na ir ką, tada susitiksime balandžio pabaigoje ar gegužės pradžioje, kaip aš jau spėsiu nufilmuoti. Tad iki.